fokusuojamės rungtynių pabaigai. Norim, kad rungtynių pabaiga nebūtų sudėtinga, taip kad toks mūsų stilius. Tai kas tada pagerėjo toje antroje rungtynių pusėje, sakykim, kokie faktoriai leido nugalėti galų gale Dzūkiją ir apskritai, kokie labiausiai veikia visam sezone iki šiol? Faktoriai geriau pataikėma be abejonės ir manau, mūsų rotacija leido laikyti intensyvumą ir mes turėjom daugiau gal lygiaverčių keitimų negu Dzūkija. Nors visų pirma norėčiau pasveikinti Dzūkiją ir Alytų subūrus puikia komanda. Tai pirma komanda, kuri šiais metais mums laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių. Puikiai žaidžia Kazakauskas, puikias rungtynės sužaidė Guščikas ir turi super centrą Kaširovą, manau, kad labai, labai solidų žaidėją, turi pirmo žaidėjo pozicijoje, turi Ispaną labai puikų, atakuojantį gynėją turi puikų, taip kad sakau, visose pozicijoje ir Mačernis grįžta į aikštę, tai manau, kad tikrai turi puikią sudėtį ir čia laimėti bus labai, labai sudėtinga visiem komandom, nes tikrai geras treneris, geras kolektyvas, gera atmosfera ir galiu daug, taip kad manau, kad bus visiems labai, labai sunku. O mes siekiam kitų tikslų truputį ir bandom mums prie intensyvaus grafiko, prie intensyvaus žaidimo, kas 3 dienas mes turim kažkaip tai žiūrėti, bandyti, kombinuoti. Dabar atvažiuoja dar vienas žaidėjas, tai gal bus šiek tiek lengviau, bet šiandien pralaimėjom kovą dėl atšokusių kamuolių, kas tikėtina yra didžiausias noro parodymas, kaip tu nori. Tai Alytus šiandien labai norėjo, labai mus baudė tuo, turėjo daug papildomų atakų, 14 net, tai yra per daug ir tas neramina, nors džiaugiuosi už komandą, kad padarė tik 4 klaidas ir žaidėm gan intensyviai ir gynyboje manau tikrai neblogai, neįmetė komandą daugiau kaip 60 taškų, taip pat pirmą kartą šį sezoną ir aišku, žingsnis po žingsnio, žiūrim, kaip dabar laukia labai, labai, labai įtemptas grafikas, 3 labai sunkios rungtynės ir prasideda Europos taurė, taip kad daug turim ką taisyti ir tuo gyvenam. Kodėl išvyko Kadži, kokios priežastys tai lėmė ir ar dabar visais likusiais legionieriais esat patenkintas? Tai jūs paklauskite išvyko Kadži, kada jūs pas mane klausot? Aš neišvykau, Kadži išvyko. Jo iniciatyva išvyko. Ne, tai paklauskite pasi, jeigu išvyko, tai dabar išvyko. Kas netenkino dabar esmė? Kas jo netenkino? Kodėl nepritapo komandai? Nepritapo komandai, nu aš jau nebinoj konferencijoje šnekėjau, kalbėjom, taip kad į šitą klausimą jau atsakėm daug kartų, taip kad nesikartosim.